Birželio 7 dieną 16 val. Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos skaitytojų aptarnavimo skyriuje įvyko susitikimas su rašytoju Mantu Dubausku. Jis pristatė savo pirmąją knygą Snoras žaliems, kaip pradanginti milijardą. Džiugu, kad turėjau progą apsilankyti Šiauliuose, pristatyti savo knygą Snoras žaliems, kaip pradanginti milijardą. Ačiū bibliotekai už puikų priėmimą, už tai, kad surinko svečių. Gal trumpai aš papasakosiu apie knygą. Knyga, galima sakyti, yra trumpa istorija Snoro kelionė į bankrotą. 19 metų su trupučiu istorija, kaip Snoras prasidėjo, buvo įsteigtas Šiauliuose, kaip jisai sparčiai augo, kaip keitėsi akcininkai. Na, tai antras kartas, kada aš lankausi Šiauliuose, dėl Snoro. Pirmą kartą aš lankiausi rašydamas knygą, sutikau nemažai įdomių žmonių, labai gaila, kad nesutikau tų žmonių, kurios tada nesutikau tuos, kuriuos sutikau šiandien. Nes iš tiesų žmonės žino labai įdomios informacijos apie Snorą, apie jo savininkus, apie jo įsteigimą, tuomet, kai Snoras buvo Šiaulių bankas, dar nebuvo įsikėlęs į Vilnių. Taip pat mano knygoje yra istorijos dalis Snoras Vilniuje, kai pasikeitė Snoro akcininkai pirmą kartą ir bankas persikėlė į Vilnių. Turbūt įdomiausia dalis, tai 98 metų Rusijos krizė, kai bankas vos nebankrutavo, jau galima sakyti, eilinį kartą pasikeitė akcininkai. Po to dar kartą, 2003 metais pasikeitė, atėjo naujas akcininkas ponas Antonovas, kuris buvo iki banko nacionalizavimo pagrindinis akcininkas. Na ir pati įdomiausia dalis turbūt, kaip Lietuvos bankas ruošiasi nacionalizuoti Snorą. Tai daugam turbūt bus pirmą kartą išgirsta informacija, kaip kad pavyzdžiui, kaip buvo paskleista klaidinga informacija apie Lietuvos banko valdybos pirmininko planuojamas nevatai atostogas, čia tam, kad Snoro savininkai nieko neįtartų apie tai, kad Lietuvos bankas jau suplanavo nacionalizuoti Snorą. Kai buvo rengiami, kaip čia, sugalvoti susitikimai, pažadėta susitikti su Snoro savininkais. Lietuvos bankas pažadėjo po savaitės, nors jau buvo aišku, kad per tą savaitę Snoras bus nacionalizuotas, kaip ir atsitiko. Autorius susitikimą su bibliotekos lankytojais pradėjo nuo klausimo. Aš turiu dvi versijas. Šiaip, jūs labiau tikit kuo, kad Snoras buvo nepagristai ir skubotai nacionalizuotas, ar visgi pagristai, kaip jums atrodo? Tikrai pagristai. Pagristai? Mhm. Zarkoj, nes aš turėjau dvi versijas, vieną, kad pagristai, kitą, kad nepagristai. Ir dabar galiu pasakoti priešingą, negu jūs esat tikri. Štai kodėl. Iš tikrųjų, renkant informaciją knygai, nemažai buvo informacijos tiek patvirtinančios vieną pusę, tiek kitą. Gal šiek tiek daugiau buvo patvirtinančios tą, kad buvo nacionalizuotas visgi pagristai. Buvo galima daug ženklų pastebėti. Bet iš tikrųjų, galiu pasakyti, kad ypač jūs turbūt sekate, kas vyksta dabar su šita byla, kad yra pakankamai informacijos, na tiesiog viešojoje erdvėje, kurią galima pasinaudoti, ginčiantis, kad Snoras buvo skubotas, buvo nacionalizuotas skubotai ir nepagristai. Štai jums vienas pavyzdys. Prezidentė Dalia Grybauskaitė labai nemėgsta kritikos. Ir, na, tiesiog yra alergiška kritikai. Aš šiaip nekomentuoju apskritai prezidentės veiksmų, jos politikos, čia atskira būtų tema, bet faktas, kad ji nemėgsta kritikos. Tai tas, kas tą žino, jų gali pasinaudoti, sakydamas, kad štai prezidentė užsakė sužlugdyti banką, kuris valdė laikraštį, o laikraštis, kaip galbūt pastebėjot, na, aštriai rašydavo apie prezidentę. Taip iš tiesų banko valdybos pirmininkas buvo prezidentės
rinkimų štabo vadovas. Taip. Taip, iš tiesų, Snoras buvo gana stiprus konkurentas indėlių rinkoje. Nežinau, kiek iš jūsų, kur laikė santaupas. Aš pažįstu labai daug žmonių, kurie santaupas laikė būtent Snoras. Klausimų ir atsakymų forma renginio dalyviai išsiaiškino daug knygos rašymo detalių. Pasirodo, rašydama šią knygą, autorius jau buvo tarysis išklausyti pačių Snoro turto pasisavinimų kaltinamų akcininkų Vladimiro Antonovo ir Raimondo Baranausko versijas. Bet paskutinę akimirką jie apsigalvojo ir nesutiko duoti interviu. Susitikimo pabaigoje bibliotekos darbuotojams leidyklos Gimtasis žodis vadybininkė Rasa Kašėtaitė įteikė dar tik prieš porą mėnesių išleistą knygą, sakydama, kad ją turėtų skaityti visi besirūpinantys savo sunkiai uždirbtais pinigais ir tie, kuriuos Snoro istorija vienaip ar kitaip asmeniškai palietė.